Pomytė gamtos ir mokslo galia jūsų organizmui ir imunitetui. Esė mano namų stilius. Netikėtas jaunystės eliksyras, išmatų transplantacija arba kitaip žarnyno mikrofloros transplantavimo procedūra gali padėti atjaunėti? Iš tikrųjų, skamba išmatų transplantacija, tai tokia, jeigu pirmas žodis išmatos, tai labai jau toks banalus ir čia visiškai atrodo negydytojo. Darbas, sakymų, transplantacija, tai jau toks labai aukštas, tai toks vidurkis gaunasi. Bet iš tikrųjų, išmatų transplantacija, tai nieko naujo. Jau praktiškai kiniečiai 4 amžiuje naudoja tas gydymo procedūras, aišku, ta geltona sriuba vadinasi, jį pas juos, jie ten duodavo valgyti. Na, veterinarijoje senai irgi naudojami tie gydymo metodai, gydyti ten arklius ar kitus gyvūnus. Terminas išmatų transplantacija šiandien vis dar kelia šypseną, tačiau pasidomėję giliau nusteps, kad maždaug prieš 8 metus šiomis procedūromis gyvuojančiams jau ne 1000 metų susidomėjo šiuolaikinė medicina. Prie psichiatrinių ligų, ar tai būtų autizmas, ar tai šizofrenija, depresija, nerimo sutrikimas, Ir kitos lygos, Parkinsono lyga, taip randama disbiozė. Ir neveltui ir mūsų ligoniai, na, aš prieš 3 metus, jau dabar greit bus 4 metai, kai mes pradėjome išmatų transplantaciją vaikams sergantiems autizmu. Be abejonės išmatų mikrofloros transplantacija, kurie jau yra prasidėjusi, sakykime, vėlgi duos daug labai papildomos informacijos ir supratimo, kas tai yra mikroflora, kas tai per sistema didžiulė, per organas didžiulis funkcionuojantis ir kaip jį valdyti. Mokslininkai tikisi, kad persodinant išmatas moksliškai atliekant žarnyno mikrofloros transplantavimo procedūrą, ateityje galbūt bus galima gydyti net tokias ligas kaip išsėtinė sklerozė, vėžys, autoimuninės ligos, nutukimas ir panašiai. Darbų tai, kad dėl ko mes ir pasirinkam išmatų transplantaciją ir dėl ko išmatų transplantacija atliekama ir kitose klinikose, sakykim, pasaulyje, nes, na, nusivylimas, kad vargu ar galime mes iš 300-500 įvairių rūšių bakterijų, sakykim, mes išrinkti vieną, sakykim, kurie ar kelias, kurios turės tokia nebejotina įtaka, kad pasikeis ten psichika ar mąstymas ar socializacija ar dar kažkas, tai aš labai abejoju. Kai mes išmatas transplantuojame, mes ištransplantuojame ne tik tai bakterijas, apie ką mes dažniausiai dabar kalbame, bet mikrobiota, tas visas gyvas pasaulis, kuris yra mūsų žarnyne ar ne žarnyne, pavyzdžiui, urogenitaliniam trakte, burnoje, ausyje ir kitur, ta mikrobiota tai yra visas gyvas pasaulis. Tai yra ne tik bakterijos, bet yra ir virusai, ir pirmuonis, ir archėja, ir netgi galėtume helmintus priskirti, kurie irgi yra duomenų, kad teigiamai treniruoja mūsų nervų, mūsų, pavyzdžiui, imuninę sistemą. Rusų mokslininkas, Nobelio premijos laureatas Ilja Mečnikovas teigė, kad gamta žmogui skyrė gyventi ne mažiau kaip 150 metų. Ilja Mečnikovas atrado stulbinamą tiesioginę žmogaus gyvenimo trukmės ir sveikos bakterijų pusiausvaros organizme sąsają, taip patvirtindamas, kad mirtis prasideda žarnyne. Taigi, kaip Hipokratas teigė, visos ligos prasideda virškinamajame trakte, tai iš tikrųjų šitame teiginyje yra didžiulė dalis tiesos. Moksliniais tyrimais vis dažniau patvirtinama, kad iki 90% visų žinomų žmogaus ligų gali būti siejamos su nesveiku žarnynu. Todėl sakome, kad žarnyne prasideda ne tik liga, bet ir mirtis bei gyvybingumas. Ir iš tikrųjų šiai dienai yra nustatyta, kad virškinamojo trakto mikroflora, jos homeostazės sutrikimas dalyvauja įvairių lėtinių ligų išsivystyme. Tai ir nutukimas, ir nealkoholinė steatozinė kepenų liga su nealkoholiniu steatoziniu hepatitu,
ir dirgliosios žarnos sindromas, ir depresija, ir nerimas, ir autizmas, ir dėmesio deficito sutrikimas, ir šizofrenija, ir nervinė anoreksija, bipolinis sutrikimai, žodžiu, daug psichinių ligų ir neurologinių ligų, tokių kaip Parkinsono liga, išsėtinė sklerozė, Alzheimerio liga ir kitos demencijos. Lietuvoje pirmą kartą prieš keletą metų išmatų transplantacija buvo atlikta Kauno klinikose. 55 metų vyrui sirgusiam sunkiu ir užsitęsusiu žarnyno uždegimu. Išmatų pagalba buvo transplantuota žarnyno mikroflora iš sveiko žmogaus į sergančio plonąją žarną. Kitų ligų gydymui dar kol kas ta išmatų transplantacija yra eksperimentiniam klinikinių tyrinėjimų lygmenį. Ir bando naudoti prie psichinių įvairių ligų. Ką aš sakiau, mes bandom prie vaikų autizmo. Esu bandęs, mes ir sakykime, ir esam darę su depresija, gilė depresija mergaitė. Ir bandėm su valgymo sutrikimais, sakykime, bet tai yra pavieni atvejai. Nervinė anoreksija, kuri irgi labai rimta liga, kur gydymas irgi labai yra problematiškas tokių ligonių. Tikrai labai sudėtinga gydyti jos, labai sunku gydyti. Santaros klinikų vaikų ligoninėje nuo 2017 metų išmatų persodinimo procedūros atliekamos autizmo sutrikimų spektrą turintiems vaikams. Po procedūrų kurso vaikai pradeda daugiau kalbėti, išaugo jų susidomėjimas aplinka, pakinta žvilgsnio fiksavimas. Jokių būdų mes nesakome, kad mes išgydysim autizmą, ar šizofreniją, ar kitas psichiatrinės ligas, ar, sakykim, nervinę anoreksiją. Jokių būdų. Čia yra tik tai galėtų būti vienas iš gydymo metodų šiai dienai prie tų tokių tikrai rimtų ligų. Ir kas baisiausia, kad, pavyzdžiui, vaikystės autizmo atvejų skaičius didėja kone geometrinė progresija. Ir mes visi kalbame apie COVID-ą, bet vaikystės autizmas, vaikų autizmas, tai yra problema dar didesnė negu COVID-as, sakykime. Tik tai mes kažkaip tai, per mažai dėmesio suaugę dėdės kreipia į tai. Autizmas – smegenų vystymosi sutrikimas, kuris per pastaruosius 15 metų padidėjo 7 ar 8 kartus, todėl galime kalbėti apie tikrą šios ligos epidemiją. Įvairiomis inkstų ligomis Lietuvoje serga kas 10 žmogus. Panašiai tiek pat žmonių apie savo ligą tai net nenumano, nes aišku, simptomai atsiranda tik vėlesnėse ligos stadijose. Jei pajutote anemijos simptomus, kaip antai silpnumą išbalusią odą, jaučiate skausmą krūtinėje, sunku susikoncentruoti, jei naktį keliatės daugiau nei kartą nusišlapinti, kai atsiranda kulkšnių, pėdų ir delnų tinimas, patinimas aplink akis, ypač rytais, kuris nepraeina ir po šaltų vandens kompresų, neatidėliokite. Kreipkitės į gydytoją. Simptomatika irgi, kai būtų gaila, atsiranda tada, kai artėja dializės momentas. Tai, o iki tol simptomų gali ir nebūti. Tai dėl to labai yra akcentuojama žmonių, kurie turi rizikos veiksnių patikra. Tiek ir jaunesniam, tiek vyresniam amžiui, jeigu, pavyzdžiui, šeimoje yra sergančių inkstų liga, tai vieną kartą pasitikrinai ir žinai, ar nėra inkstų problemų. O jeigu jau sergi kokia liga, tai ar hipertenzija, ar cukraligė, tai tada nusekliai, periodiškai reikia atlikti šitos tyrimus ir žiūrėti, ar yra inkstų pažeidimas, jeigu nėra, kada jisai atsiras. Lėtinė inkstų liga pavojinga, nes gali sukelti inkstų nepakankamumą. Nustojus dirbti inkstams, išeitis yra. Tai inkstų transplantacija ar dializė. Visiems atrodantys sveikai palankus ir būtini vaisiai ir daržovės sergantiems inkstų nepakankamumu tiesiog mirtini. Ir Majodienė apie tai sužinojo tik ligoninėje. Labai puikiai prisimenu, iš tikrųjų, kai guliau ligoninėje. Ir palatoje gulėjom keliese ir atėjo aplankyti giminės, lygiai taip pat kaip ir man nustojo veikti inkstai. Ir artimieji atnešė, kaip sako, pastiprinti savo artimąjį, atnešė šviežių vaisių ir džiovintų vaisių, ten riešutų ir taip toliau, ir įeina gydytoja tuo metu į palatą. Ir tiesiog gydytoja, gan piktai artimiesiams sako, ką jūs čia sugalvojat, norit nužudyti savo artimąjį, ir aš galvoju, tik čia atnešė sveiko maisto, pastiprinančio maisto, kaip gali nužudyti, net tiesiog buvo ir aš šokiruota ir tie artimieji akis išpūtė, pasirodo, kai inkstai nustoja veikti,
bet koks maistas gali būti pražūtingas. Ir iš tikrųjų, jeigu mes sakom, vaisiai yra sveika, tai vaisiai tie, kurie turi daug kalio, bananai, pomidorai ir tai kaulukiniai tie vadinamieji vaisiai, jie turi daug kalio, kur žmogui padaugėjus kalio kiekio gali sustoti staiga širdis. Jeigu žmogus negauna tinkamų mitybos rekomendacijų ir apskritai jokių mitybos rekomendacijų, tai turbūt didžiausia problema, kad jis praleidžia, negauna tos galimybės padėti sau. Šitas yra liūdnas, o kitas dalykas be abejo, jisai neišmoksta, nes žmogus sergantis lėtinė inkstų lyga privalo pažinti savo lygą, privalo domėtis jie ir išmokti, kodėl kažkokių produktų turi vengti, kokie simptomai, sakykime, perdozavus ar suvalgius daug kalio turinčių produktų, kai kalis kraujyje pakyla. Tai jis visą šitą turi išmokti ir tikrai su tokiais pacientais turim ne vieną konsultaciją, nes absoliučiai neįmanoma išmokti visko per vieną konsultaciją, turim daug konsultacijų ir mokomės, gauna literatūros, tai tikrai tai yra ilgas procesas suprasti ir išmokti viską, atpažinti. Prieš 21 metus Irmai buvo persodintas inkstas, kurį moteriai padovanojo mama. Iki to moteris ilgą laiko tarpą buvo dializuojama. Sunkiausia buvo rasti informaciją apie tinkamą ir saugią mitybą sergantiems inkstų nepakankamumu. O iš tikrųjų, kai pradėjom domėtis, kai susirgi, ką galima, ko negalima valgyti, nes gydytojas sako, reikia laikytis dietos. Tada aš buvau labai kuda iš tikrųjų, nes liga, sakykime, suvalgė mano visą raumenyną ir galvoju, dieve, aš jau čia perkudusi visą, kokią dar dietą. O ta dieta pasirodo yra riboti kai kurios maisto produktus. Ir kai pradedi domėtis, kokius maisto produktus reikia riboti, tai gaunasi, kad lėkštė atneša ir jinai turi būti tuščia, nes bet koks maistas gali būti kenksmingas. Ir tų žinių, sakykime, labai daug nebuvo. Vieni per kitus, kas ką išgirdo, kas ką iš savo patirties. Tai atsimenu, vienas senbuvis sako, tai ką, negalima valgyti maisto, kas inkstais valo, skaido ir taip toliau. Tai sako, ką, valgyk riebius blynus, riebalus, lašinius, ką skaido kepenis, bet iš tikrųjų vien ant riebalų, taigi negyvensi. Ir ta informacija apie mitybą būdavo tokiose padrikose lentelėse, lankstinukose, bet kad vienoj vietoj viskas būtų aišku ir išsamu, tai nebuvo. Visus inkstų lygos etapus, tame tarpe dializę ir transplantaciją, praėjusi gydytoja dietologė Edita Saukaitytė Butvilė. Kartu su Lietuvos asociacija Gyvastis užpildo informacinės spragas išleidus mitybą. Buvo žinynas skirtas sergantiems lėtinė inkstų lyga. Knygos pradžia yra ir apie priežastis, ir būtent apie tas pirmasis lėtinės inkstų lygos stadijos ir sveikos mitybos, tokius principus, kaip mes dar galim tiesiog pagerinti savo savijautą ir prilėtinti lėtinės inkstų lygos progresavimą. O toliau, aišku, yra plati dalis knygos apie tai, kaip maitintis vadinamam iki dializiniui pacientui, kurio jau lėtinė inkstų lyga yra gana pažengusi, bet jam dar neatliekamos dializės. Tada, žinoma, yra dializių laikotarpis, kai kai kurios rekomendacijos keičiasi iš esmės. Sakykime, žmogui, kuris dar nori atitolinti dializės, mes taikom mažo baltymų kiekio dietą. Pradėjus dializės yra baltymų kiekis daugiau negu dvigubai didėja maiste, nes atliekant dializės mes jau bijom mitybos nepakankamumo. Žinoma, ko anksčiau turbūt nebuvo lietuviškai jokiose lankstinukose ir knygelėse rašyta, tai tikrai platų skyriau mitybai po transplantacijos, tai kuri apima ir maisto higieną, kaip pasirinkti, kaip paruošti maistą, kad išvengti maistu plintančių infekcijų, didelis skyrius apie galimus virškinimo sistemos sutrikimus po transplantacijos, kurios gali sukelti kažkoks vaistų pašalinis poveikis, tai gali būti ir viduriavimas, ir vadinamas rėmo, ar refliuksas, vidurių užkietėjimas, taip pat svorio didėjimo problemoms ir galimų ir negalimų maisto papildų vitaminų vartojimui po transplantacijos, nes ten taip pat labai daug yra sąveikų tarp įvairių papildų, kai kurių maisto produktų ir vaistų. Esminius skirtumus turi mityba pacientų, kuriems atliekamos hemodializė ir peritoninė dializė. Šiaip hemodializė yra griežčiausias mitybos režimas, skysčių mitybos režimas. Peritoninė dializė vėlgi yra lengviau, tu gali valgyti maisto produktus, vartoti skysčius, tai nėra tiek griežtai kontroliuojama, nes tai yra gydymo būdas, kuris yra kokybiškesnis, labiau tausojantis sveikatą. Hemodializė tai yra radikaliai, kaip aš sakau, palaikanti tiesiog gyvybę žmogui,
bet nesuteikia absoliučiai jokio kokybiško gyvenimo. Ir kai sakau, jeigu pasilyginti, kas yra žmogus su hemodialize, tai yra stiprus apsinuodėjimas. Ir jeigu sveikas žmogus stipriai apsinuodėja, nu, tai kas yra? Jis yra visiškai nedarbingas ar ne, ir tiesiog dažniausiai guli lovoj, nes tie simptomai, kai tau pykina bloga, nu, tu visiškai esi be jėgų. Hemodializuojami pacientai turi riboti kalio vartojimą, o tai kenkia širdies ir kraujagyslių sistemos funkcionavimui. Tuo tarpu peritoninės dializės reikalavimai mitybai yra kitokie. Įprastai atliekant peritoninę dializę, kalio padidėjimas būna rečiau ir turiu ir tokių pacientų, kurie turi kaip tik priešingai žemą kalį atliekant peritoninę dializę. Tai jiems nusišypsojo tokia laimė, kad reikia vartoti daug kalio turinčių produktų. Viskas yra kiekvieno konkrečio atveju tai rekomendacija. Gali skirtis. Keliems žmonėm, kurie turi lygiai tą pačią diagnozę, tą pačią lygos stadiją, atliekama tokia pati dializė, bet rekomendacijos gali skirtis priklausomai nuo jų kraujo tyrimo. Sergantys pirmosios lėtinės inkstų lygos stadijomis, kai laiku pradėta tinkama mitybos korekcija, gali sulėtinti lygos progresavimą ir ilgiau išlaikyti gerą savijautą bei darbingumą, atitolinti lėtinės inkstų lygos sukeliamų komplikacijų išsivystymą. Tie, kas patyrė vidurių užkietėjimą, žino, koks tai varginantis, o neretai ir skausmingas sutrikimas. Sėdi, jautiesi kaip sportininkas, kuris tenais kažkokius tai svorius bandai išstumti milžiniškus. Na, tai milžiniškas diskomfortas. Nors vidurių užkietėjimas gali būti pavojingos lygos simptomas, šiandien kalbėsime apie funkcinį vidurių užkietėjimą. Tai yra apie tokį vidurių sutrikimą, kai jo neįtakoja kitos lygos. Beje, šiuo sutrikimu skundžiasi kas penktas tautietis. Funkciniai užkietėjimai reikėtų skirti turbūt dvi pagrindinės problemas. Viena problema, kai žmogus retai tuštinasi, reiškia tuštinasi, bet įprastom išmatom, bet jis tuštinasi retai. Tai reiškia kartą per savaitę ir ilgiau. Ir yra kitas užkietėjimas, kai tuštinasi dažnai, normaliai, vos ne kiekvieną dieną, bet kietomis išmatomis. Kas lemia funkcinį vidurių užkietėjimą? Pagrindinės priežastys – netaisyklinga mityba, mažas fizinis aktyvumas, dirgliosios žarnos sindromas per mažas skysčių vartojimas. Moterim šis sutrikimas gali pasireikšti dėl hormonų kaitos per menstruacijas neštumo metu. Jeigu ir jūs laiks nuo laiko kankino vidurių užkietėjimas, įdėmiai paklausykite apie dar vieną šio sutrikimo priežastį, kurią įvardija profesorius. Šios lygos labai siejasi su nervų sistemos veikla. Yra taip vadinami centrinės nervų sistemos ir žarno ašis. Mes labai mūsų žarno veikla priklauso nuo mūsų nervų sistemos. Jei kenčiate nuo vidurių užkietėjimo, gali būti, kad jūsų žarnyne sutriko bakterijų pusiausvyra. Kitaip tariant, jums trūksta probiotikų, kitaip dar gerųjų bakterijų. Žinoma, kad disbakteriozė gali turėti poveikį ir būtent gerųjų bakterijų palaikymas, jų įvairovės palaikymas ir maisto medžiagų, tai yra skaidulų davimas bakterijom, kad jos turėtų ką valgyti ir daugytis, gali būti vienas iš problemos sprendimo būdų. Gerųjų bakterijų trūkumas žarnyne susijęs su daugeliu kitų virškinimo ir tuštinimosi negalavimų. Tai yra ir laktozės netoleravimas, glitimo netoleravimas, tai yra pirmiausia skrandžio disfunkcija, nedirba skrandis, sako pučia. Tai va ta visa aukšto dalis priklauso būtent, tai yra viduriavimas, užkietėjimai, toliau raižimas pilvo, putimas pilvo ir va viena iš tų aiškiai pasakančių, kad mano žarnynas blogai dirba, yra vidurių užkietėjimai. Ir dar jau būtų tokie pakaitiniai, kurie galbūt nebūna jie ilgalaikiai, jie būna tokie epizodiniai, tai yra ypatingai būtent charakteringi tai disbiozei arba bakterijų balanso pažeidimui. Vilnietis Arūnas yra gyvas pavyzdys to, kaip gyvenimo būdas gali įtakoti vidurių užkietėjimą. Man 51 metai, aš esu nekilnojamo turto brokeris, mano darbas susijęs su judėjimu, daug praleidžiu laiko kelionėse, tai iš tikrųjų daug sėdimo darbo, ofise tenka pasėdėti, dirbant su objektais.
Mityba absoliučiai nereguliari. Tiesiog puikios sąlygos gyventi nesveikai. Ir tiesiog prieš kažkurį laiką pastebėjau, kad na, iš tikrųjų užkietėjo viduriai. Dažnas vidurių užkietėjimas gali baigtis ir hemorojumi. Arūnas buvo ne jokais išsigandęs. Aš žinau, kad užsirašiau pas daktarą ir aš nuėjau pasitikrinti, tai ačiū Dievui, nieko tokio nėra. Bet na, aš jau tokiam esu amžiu, kai net gerokai jaunesniem tai tie hemorojai atsiranda. Tai žinot, ir man daktarė sakė, reikia stengtis sveikai maitintis, iš tikrųjų žiūrėti, kad tie viduriai neužkietėtų, nes na, visa tai ten nu, drasko jie, tai yra ir sukelia va, tuos nemalonius pojūčius ir gali sukelti tą lygą. Tai man to tikrai nereikia. Arūnas pastebėjo, kad patys sunkiausi vidurių užkietėjimo atvejai jam pasitaiko kelionėse. Su šeima labai mėgstam su mašina keliauti ir na, tose kelionėse iš tikrųjų ir pakankamai daug streso, ta mityba jinai nėra reguliariai kaip ten bebūtų ir na, keliauti su, vat, su tokiu užkimštu pilvu, kai tu ir turi sustoti ir nieko nesigauna ir tas laikas naudojasi, o norisi kažką tai nuveikti, na tai... Jokio jau malonumo niekas negalvo, absoliučiai. Galbūt vienintelė kaip greičiau. Taip. Ir tau skauda, tau yra nemalonu, o šitie pojūčiai, na, tie žmonės, kurie tą dalyką turi, na, tikrai pasakys, kad tai yra labai nemalonu. Iš tiesų, nemažai žmonių kelionėse vargsta dėl vidurių užkietėjimo. Su kuo tai susiję? Mes turim du sfinkterius. Vienas sfinkteris yra tas, kurio mes negalim valdyti, ir kitas tą, kurį mes galim valdyti. Tai jisai, tas, kur galima valdyti, jis labai priklausomas nuo streso. Kelionė yra stresas, kelionė yra pakeitimas mums įprastos vietos, kur mes tuštinamės. Ir dažnai žmonėms yra sunku vien dėl pakeitimo vietos dėl to. Kitas, žinoma, yra, tai yra ilgas sėdėjimas, apkrovimas dubens sąstovis, kuris irgi gali skatinti funkcinį vidurių užkietėjimą. Jeigu ir jūs iš kelionės namo grįžtate su tuo pačiu maisto turiniu žarnyne, su kuriuo ir išvykote, medikai patarė, kaip to išvengti. Visų pirma, vartoti daug skysčių, skaidulinio maisto ir nepamiršti įsidėti maisto papildų su probiotikais. Įsidėti juos būtina, ypatingai jeigu išvykstam kokiam dviem savaitėm. Ir ypatingai kraštus, kurie mums savo aplinka yra šiek tiek svetimi. Azijos kraštai, Afrikos šalis, ten, kad ir Tunisas, Marokas, tai yra nu, tokie europiniai mėgstami įvairūs kraštai, tai ir, bet jų tikrai maistas yra kitas, kitoks. Ir todėl, žinoma, tai todėl jau tų probiotinių maisto papildų tikrai kiekvienam vertėtų įsidėti, o gal prireikti. O ką daryti, jei netikėtai užkietėjo viduriai? Pirmiausia, reikia pradėti nuo fiziologinių priemonių, tai yra ląstelienos kiekio didinimas maiste. Ląsteliena sugeria vandenį, didina išmatų tūrį ir skystina išmatas ir taip žmogus lengviau pasituština. Jeigu jau tai nepadeda, na, mes pridedam kai kuriuos fiziologinius vaistus. Vaistai pirmiausiai, kurie veikia fiziologiškai ir antra, prie jų nesivysto pripratimas. Ta turi ligoniai žinoti. Nes jeigu į vaistinę nueis ir pasiūlins jie senos preparatus, jie vartos metus du, tai jau kelio atgal nebus tikrai. Nes prie jų žmogus bus pripratęs. Arūnas pasakoja probiotikų papildus atradęs prieš metus. Dabar vyras net į trumpą kelionę nesileidžia be probiotikų pakuotės. Kodėl tai yra svarbu iš tikrųjų? Keliaujant, nu, tu visokį maistą valgai, kartais ir gatvėje to maisto nusiperki. Ir žarnyno geras darbas, jisai yra labai svarbus. Ir probiotikai, jie iš tikrųjų sukuria tą gerą mikroflorą. Ir na, tada ta kelionė tampa be kažkokių tai didesnių rūpešių. Tai va, tai probiotikai na, yra svarbu. Yra svarbu tavo žarnyno veiklai, o kai gerai veikia žarnynas, nuotaika visai kitokia. Tu matai pasaulį gerokai gražesnį, kai tavo niekas nespaudžia. Tai...
tai yra svarbu. Prieš pradėdamas vartoti maisto papildus su gerosiomis bakterijomis, Arūnas išbandė kone visus liaudiškus metodus nuo vidurių užkietėjimo. Vyras pasakoja apie jo potyrius. Bandžiau sąžiningai va, taip prisėsti ir pavalgyti ant tų kopūstų. Bet aš spėjau, kad na, tiesiog buvo jau per daug. Per daug tenais tų gerųjų bakterijų ir jos ten pradėjo šėlti. Tai vietoj to, kad man jos išspręstų mano problemas, jos tada dar pridarė kitų problemų, dėl ko teko pabaigti vat, tą vartojimą. Kokius maisto papildus vartoja Arūnas, sužinosite netrukus. Taip pat pamatysite, kodėl verta rinktis moksliniais tyrimais patvirtintus maisto papildus ne tik su gerosiomis bakterijomis, bet ir su prebiotikų inulinu bei vitaminu D. Pomytė – gamtos ir mokslo galia jūsų organizmui ir imunitetui. Esė – mano namų stilius.